viskas, ko reikia, yra šiame momente. Žinojame, jog aš esu. Viso ko šaknyje, iš tikrųjų, jeigu pasižiūrėsime visų pasireiškimų, šaknyje yra aš esu pojūtis. Nėra nieko atskiro nuo aš esu pojūčio. Ir tai reiškia tuo pačiu, jog šiame pojūtyje, šiame žinojime yra prisijungimas prie visko ir bet ko, kas man gali būti aktualu. Viskas, ko reikia, tiesiog turėti intenciją ir pasitikėti, įeiti tą būseną, kad ir per meditaciją tiesiog nuo aplinkybių, nuo visokių atskirų minčių ir pojūčių tiesiog eiti tą viską vienijantį aš esu jausmą. Ir išlaikyti tą jausmą, kaip galime geriausiai, nuosekliausiai. Nes protas inertiškai vėl bando mus įpaišyti kažkokias istorijas, į kažkokias prievolės. Kažką rinktis tas mintis ir tai sukuria tokį iš tikrųjų laisvos valios iliuziją, bet tai atvirkščiai tik tai stingo mūsų laisvąją valią. Nes tai yra tiesiog, va, irgi ribotom prielaidom pagrįstos programos. Kažkokie socialiniai konstruktai, kuriuos mes tiesiog aklai priėmame ir po to patys nepastebime, kaip save ribojame ir manome, jog čia mes turime labai daug laisvės. Bet iš tikrųjų labiausiai laisva valia pasireiškia tada, kada mes galime sustabdyti vidinį dialogą, kada mes galime sustabdyti tą visą mąstymo procesą, tą visą rūpinimąsi dėl irgi kažkokios netikros savo tapatybės. Tai va tada, tuo momentu, mes visą laiką lyg susigražiname vis daugiau ir daugiau ir daugiau tos laisvos valios. Galbūt ir patys pastebite, vat, kaip vat, mes esame įpratę, kaip jūs esate įpratę susitapatinti greitai, vat, su kažkokiam mintim, netgi vat, su savo kūnu, su tam tikrom istorijom, kurios eina iš paskos. Ir tada atrodo, kad aš kito nesirinku, net ir kai medituojame. Man atrodo, aš norėčiau būti toje bemintėje palaimos būsenoje, bet vis tiek va, kažkas manyje tarytum, net jie atskiras nuo manęs, už mane renkasi va, kažkokias mintis, kažkokias prievaitas. Tai čia va, yra ta kolektyvinė proto srovė, kurią mes buvome gan giliai įklimpę ir dabar mes kaip ir mokomės atgauti tą savo laisvąją valią. Ir tam reikia nuoseklumo, tam reikia iš tikrųjų praktikos, darbo su savim. Čia yra toks kaip ir iššūkis mums kaip sielams šiame pasaulyje ateiti vat, į šitą visą užmaršties srovę, kur ta laisva valia iš tikrųjų yra labai automatizuota. Ir tada susigražinti jas. Mes jau lyg padedame į šaldytuvą ir turime vat, atsidaryti tą šaldytuvą ir pasiimti savo tą savo laisvąją valią. Ir tai nutinka įvairiai, kartais per įvairiausius įvykius, kažkokius sukrečiančius įvykius, arba kada mes pamatome aplinkoje kažkokius įkvepiančius pavyzdžius, ten tarkim, žmogus tarkim netiki jokia metafizika, bet tada staiga koks nors artimas žmogus ten išsigydo vėžį, tarkim. Ir tada iš karto vat, vyksta tas momentas, kur ar tai tikra, ta tokiam abejonė, bet ta natūraliai primesta realybė. Ir vat, to momentu jau tas žmogus kažkokią porciją savo galios natūraliai susigražina. Tai pas mus šioje žemėje geriausiai tam yra kančia, katalizatorius, tam tikri įvykiai, kurie mums sukelia kančios.
mus natūraliai motyvuoja nesirišti su tom ribotom prielaidom. Ir kada mes vis labiau ir labiau tai suvokiame, kada va, tam tikri šablonai kartojasi, tam tikri įvykiai, kur mes patiriame tos kančios, patiriame nuovargį ir taip toliau, tai tada mes galime ateiti vis labiau ir labiau į tą sąmoningumo tašką, kur mes galime tiesiog sustiprinti savo troškimą, padidinti savo nuovokumą, padidinti savo sąmoningumą ir tada mums vis mažiau ir mažiau reikia tų katalizatorių. Va, matau, yra klausimas. Sega. Norėjau paklausti, jaučiuosi užstrigusi praeitie, o kaip tik kitiem. Ką daryti? Dažnai jaučiu fizinį skausmą jau daugiau nei 2 metai. Tai visų pirma, gali suvokti, kad tu iš tiesų nesi užstrigus praeitie, kad tu tiesiog esi dabartyje laisva, bet tu vat kartoji kažkokį ir turi įprotį, bet ir kai tu suvoki, kad tu turi įprotį, vat kartoti kažkokią savo istoriją, tai tada tai jau nebėra įprotis, tada tai tampa pasirinkimas. Ir tada tu gali vis labiau ir labiau suvokti, vat kiekvieną kartą, kai tu eini, vat į tuos praeities prisiminimus, tas kažkokias užspaustas emocijas, tu gali suvokti, kad tu tai renkiesi. Ir gali būti prasmė tenais eiti, nes galbūt tenais va, tu turi tą emociją išlaisvinti. Ją pilnai įvertinti, ją pilnai pajausti. Geriausia, ką mes galime savo suteikti, tai tiesiog leisti jausti savo vidinį skausmą, va, kurį mes anksčiau buvome užspaudę, leisti jam atsiverti, leisti jam išlysti. Sukurti tam kuo daugiau mylinčios erdvės, aplinkos, bet su tą meilę laikyti savo skausmą, apkabinti tą savo skausmą. Ar kad ir kas tai bebūtų, va, tie užstrigimai praeitie. Tiesiog va, atrandi tą praeities save ir pasiunti jai daugiau meilės. Pritarimo. Jokių būdų nesipriešinimo su tuo, nesistengimo kažkaip to panaikinti. Nes viskas, ką mes patiriam, yra mūsų energija ir mes ją galim tik tais transformuoti. Dar kitas būdas gali būti, tiesiog tu gali matyti, va, irgi tą savo praeities versiją, bet to pačiu suvokti, kad tai nesi tu. Tu jau esi visai kitas žmogus. Ir tu gali žiūrėti va, tą savo praeitį kaip kažkokį filmą, kuris neturi nieko bendro su tavim. Kokią tu save žinai dabar. Ir tada tu gali įvertinti tą filmą, iš jo kažko pasimokyti. Ištraukti, va, išsiekstraktinti, va. Kokia žinutė iš esmės šiandien yra siunčiama, ką tu iš praeities, tarkim, norėtum savo perduoti į ateitį. Ir lygiai taip pat, vat, iš ateities, ką tu norėtum savo perduoti į praeitį. Va, tą meilę, tą priėmimą, tą įvertinimą, tą dėkingumą už tai, kad tu vat, turi daugiau išminties dėl tos praeities prisiminimo. Ir sakai, dar fizinis skausmas, tai vat gerai, tada ir jauti tą fizinį skausmą ir leidi jam plėstis. Ir įsimti meilės tam skausmui ir gali to pačiu tą skausmą naudoti vat kaip trampliną, kuris tau padeda dar geriau suvokti, kad tu nesi šitas skausmas ir nesi vat tą persona, tas kūnas, kuris jaučia tą skausmą, tu esi laisva nuovoka. Ir
skausmas vat ir yra didžiąja dalim, kada mes per daug susitapatinam su tuo, kas mes iš tikrųjų nesame, su tuo, kas iš tikrųjų kinta, vat mūsų kūnas, mūsų mintis. Tai yra tik tai kintantis pasireiškimai. Tai nėra tai, kas mes iš tikrųjų esame. Kada mes bandome laikytis to, tada vat susikuria ta įtampa, kuri išsiverčia kaip skausmas, kaip signalas. Kad mes esame išsiderinę su savo tikrąją tiesą, su to, kas mes iš tikrųjų esame. Ir tada galime sveikinti tą skausmą. Reiškia, kad viskas tobulai veikia, vedimo sistema veikia. Tai yra vat, emocinė vedimo sistema. Reiškia, vat irgi, jeigu nuo pradžių kalbėt, bet galim truputį dabar tokį šuolį padaryti ir grįžti visiškai į pradžią, kad suvokti, kas yra ta mūsų tikroji tiesa. Tai iš esmės yra absoliutinė prieškėmybė. Tas, kas egzistuoja, bet tai yra tobula ir nepreiškia. Tai va tai iš tikrųjų mes ir esame. Ir iš to kyla nuovoka, troškimas galbūt, va tame yra viskas ir yra tas troškimas pažinti save. Ir iš tos absoliučios, be laikės, be erdvės, be formės, nepreiškimybės pasireiškia savybė suvokti save. Laisvoji nuovoka, laisvoji valia kartu su tuo, kurios, sakykime, begalybė, tai yra begalybė, joje gimsta laisvai judanti begalybė. Ir kartu vat su tuo, su tuo laisvu judėjimu, su tuo suvokimu, tada atsiranda palaimė arba meilė. Jo, galima sakyti ir meilė. Meilė tai yra vat tikrojo savęs suvokimas. Vat tas, kaip ir sakiau, aš esu. Tai jeigu mes atrišame tą aš esu, vat irgi nuo visų iliuzorinių formų, nuo visų atskirumo iliuzijų, tai tada mes natūraliai pradedame jausti tą tikrąją palaimą, tą tikrąją meilę, kuri yra virš visko. Ir dėl to labai rekomenduoju irgi medituoti ar kažką daryti, kad labiau pabūti su tuo jausmu. Išmokti, vat, ilgiau išlaikyti tą beformį aš esu pojūtį ir tada iš tikrųjų pamatysite, kaip išryškės natūraliai tą meilę viskam, tas visiškas priėmimas. Nes toje nuovokoje yra jau iš karto ir savaime leidimas viskam būti. Ir mums net nereikia tada duoti kažkokių leidimų, atleidimų, kažkokių specialių praktikų, tiesiog ilsėti savo tikrojoje natūroje, kuri čia ir dabar leidžia viskam būti, leidžia viskam keistis, kuri besąlygiškai myli viską. Taip, ir vat tada toje sąveikoje, tarp nuovokos, tarp to begalybės intelekto ir to meilės lauko, sakykime, beformio meilės lauko, tada pradeda vykti va, ta visa kūrinijos magija, ta visa kūryba. Aš esu ir va, kaip tada išsireiški, ką pabrėži, va, tada tai ir iškyla, tada tai ir pati. Bet va, visa kančia prasideda tada, kada mes su tais pasireiškimais pilnai susitapatiname, užmirždami tą tikrąją besąlyginę realybę, kurioje viskas ir vyksta, kada mes patikime sapnu. Tai sapnų analogija irgi labai gerai yra, bet kai mes sapnuojame visokias dramas, mes irgi jaučiame tas įtampas, mes irgi jaučiame tuos visus jausmus, gal netgi skausmą, nors to pačiu tenais sapne juk nėra jokių mūsų tenais, tai nėra iš tikrųjų fizinio kūno. Nors mums atrodo tuo metu, kai mes tikime, kad yra tas fizinis kūnas ir mes viską su juo jaučiam. Tačiau mes pabundame iš to sapno ir viso to tarytum niekad ir nebuvo. Tų visų problemų jų niekada ir nebuvo iš tikrųjų. Tai tik sapnas. Tai lygiai taip pat ir čia.
Bet aišku, aš nesakau, kad mes dabar turėtume visiškai pabūsti šitą sapną, šitą fizinės realybės sapną. Tam yra priežastis, tam yra prasmė, per tai mes irgi geriau pažįstame, mokomės apie save. Bet va, visa esmė yra sugebėti va, būti sąmoningam tame sapne, prisiminti, kad tai yra sapnas, prisiminti, kad tai nėra tikra. Tada viskas, visi pasireiškimai tampa permatomi, tarytum tai mūsų tikrai natūrai ir mes jas niekada neužmirštame. Tai iš tikrųjų tampa ilgainiui kaip įprotis, neužmiršti tikroje savęs, tarp visų pasireiškimų. Ir taip, ir tai netmeta tų pasireiškimų ir mes turime troškimą irgi kaip tas absoliutas, iš tikrųjų patirti tą iliuziją, patirti tą sapną. Tiek, kad mes dabar ateiname į kitokią tašką savo sąmonės evoliuciją, kai mes galime tai patirti daug didesniai palaimui, pilnatvei, žaismingume, džiaugsme. Ai, va, ir va, prie ko aš norėjau tada viską sujungti, tai prie to emocijų vedimo mechanizmo. Tai reiškia, va, emocijos, kada mes jaučiamės vis daug geriau ir geriau, kada mes jaučiame džiaugsmą, tarkim, tai reiškia, kad mes susilygiavome su ta tiesa, su ta nuovoka, meilė ir šviesa, kuri tai reiškia, kad mes esame labai arti, arčiausiai vat, tos tiesos. Tai, kas jaučiasi vis geriau ir geriau, toj tokioj natūralioj palaimai, pilnatvėj, tai reiškia, kad mes kažkaip sulygiavome savo būsenas, savo veiksmus, savo mintis su tuo, kas mes iš tikrųjų esame. Kuo mes labiau tolstame nuo tos tiesos, kuo mes ją labiau užmirštame, tai tada mes natūraliai jaučiamės vis blogiau ir blogiau. Ir skausmas jau yra labai toksai ryškus signalas, kad mes, mūsų požiūriai, mūsų emocijos, mūsų veiksmai, nu iš esmės požiūriai, jo viskas prasideda nuo požiūrio. Kad mes tiesiog patikėjome kažkokių klaidingų požiūrių ir mes jo laikomės. Baimė irgi tas pats yra. Tai yra tikėjimas tuo, kas nėra tiesa, kas mums nerezonuoja. Kad aš atskiras, kad aš nevertas, kad man trūksta. Kad aš esu šitas žmogus, kad aš esu šitas protas. Tada visi rūpešiai, visos problemos, visi įvykiai, kurie klostosi, tas visas chaosas, kurį patiriame, bet ir yra tas signalas, kad mes tikime klaidingomis prielaidomis, klaidingais požiūriais apie save. Apie tikrovę, kas yra tikrovė, kas esu aš. Tai kada jaučiate šitos išsiderinimus, tai irgi va, geriausia yra su jais nekovoti, tiesiog atvirkščiai padėkoti, suvokti, jog mūsų vedimo sistema veikia, kad mūsų aukštesnysis aš niekada mūsų neapleidžia visą laiką mūsų veda į tą susilygiavimą. Ir kai mes išmoksime tada dėkoti Dievui už viską, kas vyksta, ne tik tais už gerus dalykus, bet ir už pačius sunkiausius dalykus, tai tada viskas labai greitai susidėlioja į vietas. Dėkingumas gali būti vienas iš tokių esminių raktų. Dėkingumas, pasitikėjimas, atleidimas tuo pačiu irgi neutralizuoja tą visą negatyvę karmą ir viskas natūraliai pasileidžia, kuo mes labiau priartėjom prie tos tikrosios tiesos, kas mes iš tikrųjų esame. Kaip ir sakau, toje nuovokos erdvėje viskas jau savaime yra atleista. Dievas tai yra ta besąlyginė meilė, kuri iš tikrųjų yra besąlyginė. Kuri leidžia viskam būti ir leidžia viskam keistis ir sugrįžti tą meilę. Viskas iš jos
išeina, viskas į ją sugrįžta. Tai va, nauja pradžia. Pradžia visą laiką yra ir pabaiga. Tai va, būkite toj pradžios būsenai. Galime sakyti toje nuovokoje, toj beformiai nuovokoje. Aš esu, kas niekada nesikeičia. Kas iš tikrųjų yra stabilu, tai yra tikras įsižeminimas. Ne tai, vat, kad kažkur aš dabar nueisiu palaipioti kalnais ir aš įsižeminsiu, bet po to po savaitės tie kalnai visiškai išnyksta iš mano matymo, kur tada vat, tas įsižeminimas. Tai va, šitas pasaulis yra tiesiog kintantis paveikslėliai, kintantis praeinantis sąmonė. Mes tiesiog galime įsižeminti toje beformėje nuovokoje. Tada mėgautis šituo sapnu, pirmiausia, kaip galima. Ir jeigu dar pažiūrėti žingsnelį iš to, kada mes jau įsitvirtiname toje aš esu nuovokoje, tai tada mes galime suvokti, kad ta aš esu nuovoka, vat kaip ir sakiau, irgi pasireiškia tam, kas yra nepreiškia. Ir tai iš tikrųjų ir esi tu. Ir tuomet tu gali pajausti dar didesnį stabilumą, dar gilesnį tikrumą. Gražina rašė klausimą, kol parašiau ir girdau atsakymą. Nu va, ačiū už tavo sinchroniškumą. Absoliutas, absoliuti nepreiškiamybė, absoliutus tobulumas, nepreiškiamas. Tai yra pats paprasčiausias dalykas būti tame, būti savo tikroji natūra. Tačiau va, iš šito mūsų susikurto iliuzijos atskaitos taško, tai atrodo kaip ir sunkiausias dalykas, nes mes susikūrė labai daug sluoksnių, troškimų, prisirišimų ir taip toliau. Tai aš irgi va, tuo neskatinu va, visus iš karto eiti tą absoliutą, bet tiesiog būti nuo širdiems su savo norais, su savo troškimais ir jų neužspausti, bet galbūt juos gryninti. Ir taip pat, kai mes būname toj taikos ramybės būsenai, tai tada labiau išsigrynina, labiau pradeda keistis mūsų troškimai, mūsų įkvėpimai. Tarytum atkrenta balastas, atkrenta tada labai daug galbūt netikrų troškimų ir vat išsigrynina tą esmę, kodėl mes iš tikrųjų esame šitoje iliuzijoje, ką mes čia norime nuveikti per šitą trumpą gyvenimo laiką. Kodėl aš esu čia? Ir tada mes galim labiau susikoncentruoti į tai. Ir vat, veikti pagal tą emocijų vedimo mechanizmą, pagal tą rezonansą, sekti savo džiaugsmų, savo aukščiausių džiaugsmų, savo aukščiausių įkvėpimų, savo aukščiausių jaudimų. Ir tai taip pat yra kelias į tą išsilaisvinimą per šią iliuziją. Tiesiog daryti tai, dėl ko tu čia iš tikrųjų esi. Geriausiai kaip gali, be jokių lūkesčių ir reikalavimų, kas iš to turi būti. Nes tie visi lūkesčiai reikalavimai vėlgi kyla iš to netikrojo savęs, iš to ribotojo savęs, kuris bijo, kad kažkas įvyks ne taip, kad man kažko pritrūks. Bet iš tikrųjų nėra gerų ar blogų kažkokių pasirinkimų. Visą laiką yra begalybė, galimybė, kiekviename momente. Ir viskas, visas žinojimas, kurio mums reikia ir yra tame žinojime, jog aš esu. Taip, ir vat, ta iš tikrųjų palaima, vat, kaip ir sakau, vat, vienas iš būdų yra ta visa meditacija, savivoka, tas visas savivokos menas, tiesiog atsiriboti nuo tų iliuzijų laikinai. Čia vat, toks pasivesnis, o kitas dalykas, kai būti toje palaimoje, tai vat, būtent ir yra tas sėkimas savo pašaukimu. Tai dažniausiai išsiverčia kaip tarnystė, tarnystė kitiems, vieni dėl kitų. Kada mes darome kažką gero dėl kitų, tai tada mes irgi tarytum pamirštame save, pamirštam tą atskirą save. Mes tada jaučiame tą ryšį su vienu labiausiai. Tada, kada darome kažką, kada kažkaip pasitarnaujame, kada mūsų šitas buvimas palengvina kažkieno kito buvimą, ne?
irgi tuo būdu, kuris tau rezonuoja, tavo autentiškų būdu. Tai irgi nereikia eiti kraštutinumus, bet tiesiog visiems stengtis padėti, bet iš tikrųjų nejaučiant tame patogumą, kažkokio tikrumo, autentiškumo savyje. Bet tai vat balansuoja, va šitą tarnystę ir meditaciją iš tikrųjų labai papildo vieną kitą. Aš va taip iš tikrųjų ir funkcionuoju. Aš tarkim medituoju, aš irgi va tai nusinulinu, nusireikšminu ir tada ateina, pajaučiu vis labiau ir labiau, tarytum įkvėpiu to tokio grinesnio dvasios oro ir tada jaučiu įkvėpimą. Tada aš jaučiu, kad aš noriu pasitarnauti, tada aš noriu kurti va kažkokią tais vertę šiame pasaulyje, šiame bundančiame pasaulyje. Ir tada aš tai darau ir aš galiu tada bendrauti su žmonėm ir taip toliau ir galbūt va tuo metu aš irgi kažką sureikšminu, kažkas manyje iškyla, dar kažkokie dalykai trigerinasi. Ir tada aš natūraliai po kiek laiko vėl jaučiu tokį norą atsitraukti ir pamedituoti, vėl sugrįžti į tą nusinulinimą. Tada aš tai padarau ir tada vėl kažkoks kai, tai vienas dalykas balansuoja kitą ir tai yra apie tą patį, tai yra apie buvimą ryšyje, buvimą pabudusioj nuovokui su to, kas mes iš tikrųjų esame kaip savo pasitarnaujantį visumą. Vasega. Man atrodo, kad aš visą gyvenimo to pašaukimo ieškau ir niekaip nerandu. Na, bet gyvenimas dar nesibaigė. Galbūt pašaukimas ir irgi pašaukimo dalis yra atrasti tą pašaukimą. Čia kaip ir sakau, mes ateiname į tokį, kaip ir iššūkį, į tą tokią užmarštį šiame pasaulyje, kai mes gimstame ir pilnai susitapatiname su fiziniu aš ir su visa socialinė struktūra, kuri irgi nėra holistiška, kuri nėra paremta ant tų principų, ant tų esminių principų, kuriais aš dabar dalinuosiu. Tai čia yra iššūkio dalis, mūsų pasirinkto iššūkio dalis. Tai įeiti, atrasti tą kelią, visų pirma, išeiti iš visų klystkelių, kurie mums buvo primesti, kad mes atrastume tą kelią iš šviesą, kad mes daugumai iš mūsų ir esame iš tikrųjų pionieriai šioje žemėje, kurie nutraukia tą visą savęs ribojimo ciklą ir pagaliau atveria tą savęs plėtimo ciklą, tikrojo savęs išplėtimo ciklą. Tai čia yra vienas iš tikslų mums kaip sielai, vienas kaip iš iššūkių, tai pabūsti šiame sapne. Ir tu va dabar jau klausaisi tokios informacijos ir tai reiškia, kad tu jau esi savam keli. Tu dabar bundi, lengvėjai, paleidinėjai tą skausmą, kuris netgi nebūtinai turi būti kažkas asmeniško. Mes, kai čia ateiname, mes prisiemam, galima sakyti, ir viso pasaulio karmą, ir tam protėvių visas programas, ten perimam per tėvus, per genus ir taip toliau. Tai viskas, su kuo mes susidurėme šiame gyvenime, tai nėra apie mus kaip šitas asmenybė. Tai nėra nieko asmeniško. Čia yra tiesiog mūsų kolektyvinė karma, kurią mes atėjome galbūt palengvinti kažkiek, neutralizuoti, nutraukti, kaip ir sakau, tą savęs ribojimo ciklą, kuris paremtas atskirumo ir trūkumo iliuzijai. Va ir kada tu vis labiau ir labiau sugebi save išgydyti per atleidimą, per dėkingumą, per besaliginę meilę, tai tada natūraliai tas pašaukimas išryškės vis labiau ir labiau. Kuo lengvesni mes tampame, tuo tada, vat, kaip ir sakau, toj aš esu nuovokoj yra visas žinojimas. Ir kuo mes labiau gryniname tą aš esu irgi jausmą, tai tada irgi vat, ateina vis tiresnės mintis, vis tiresnės įžvalgos. Tai irgi tuom aš tiesiog noriu įkvėpti, eiti gilyn į save, eiti giliau už visų tapatybių, už skausmą. Naudoti visas tas iliuzijas ir skausmą kaip atspirtį, kaip
kontrastą, per kurį mes galime dar geriau pažinti save. Kas mes iš tikrųjų esame ir ką mes norime su tuo daryti. Kitas dalykas, tai neturėti iliuzijų apie tą pašaukimą kaip objektą kažkokį, kaip kažkokį vieną siaurą dalyką, kad va čia yra mano pašaukimas, visa kita nėra mano pašaukimas. Tai labiau irgi aš kviečiu atrasti tą pašaukimą kaip vientisą holistinį dalyką, kaip va tą visą, kaip ir minėjau, rezonanso vedimo principą. Tai, kas tau rezonuoja, kas tau kelia daugiau džiaugsmo, daugiau prasmės jausmo, tai tas ir yra. Tai reiškia, kad tu ir esi labiau susilygiavus su tuo pašaukimu. Tai, kas tau jaučiasi teisingai, tinkamai. Ir vėliau tas grįnimės irgi. Čia nereikia to perfekcionizmo ieškoti va, tos tobulos pašaukimo išraiškos. Jis grįnimėsi kartu su gyvenimu. Dėl to, kad ir svarbu yra neturėti lūkesčių reikalavimų, bet tiesiog daryti tai, kas šiuo metu atrodo tinkamiausia ir tada gyvenimas natūraliai atskleis, kas toliau yra tinkamiausia. Ką galbūt reiktų atmesti, ką reiktų paukoti ir tada labiau koncentruotis į kažką, kame tu jau matai daugiau vertės. Tačiau vėlgi, tai yra apie vidinę būseną. Yra, tai kyla iš vidaus. Ta palaimė, bet netgi kai mes kažką darome gero šiame pasaulyje, mes irgi iš esmės tiesiog duodame leidimą savo jausti tą tikrąjį save, tą palaimę. Ta palaimė, tuo pačiu, kaip ir sakau, yra begalybės intelektas. Ta nuovoka, tai yra viską jungiantis intelektas, kuris rodo kelią. Tai yra vedimas. Kai mes sakome palaimą, tame yra visa žinojimas, visa išmintis. Tame įgauname visus reikiamus įgūdžius. Nes aš suprantu, būna baimė, kai mes ypač paleidinėjame tą savo asmenybę, su kuria taip ilgai tapatinamės, tą savo protą, su kuriuo taip ilgai tapatinamės, tą savo pamaininį pagalbininką, kurį buvom irgi susikūrę per savo abejingumą, per savo tą tingumą galbūt, tą protą, kuris tada pagal savo turimas programas, pagal savo ribotumą bandė mums kažkaip pasitarnauti, kad mes senais kuo geriau išgyventume. Bet kada mes tampame vis labiau ir labiau sąmoningi, mes tada, bet kaip ir sakau, kai sugebame nutraukti tą visą galvojimo procesą, tai jo, turim kaip ir paleisti tą pamaininį pagalbininką. Ir tada atrodo, kartu su juo viskas griūna, tada atrodo, kad kas mane tada palaikys. Kaip aš tada būsiu funkcionalus šioje realybėje, jeigu nebėra to manęs, kuris už viską rūpinasi, viską kontroliuoja. Kas tada manim pasirūpins, ne? Va čia pirma tokia baimė žmonėms iškyla. Bet kaip ir sakau, ta palaima gali per mus veikti. Tas mūsų veikimas tik labiau ir labiau išsigrynina tiesiog. Nuo visų ribojančių prielaidų mes tada tiesiog ir aiškiausiai matome savo kelią. Ir jaučiame įkvėpimą, kuris ir padeda tada mums judėti, kuris mus judina. O tas įkvėpimas, su kuriuo mes atsibundame iš ryto ir tiesiog trokštame atsikelti iš lovos. Be jokių pastangų, be jokių reikia, tiesiog noriu, trokštą. Aš esu įkvėptas. Va, taip ir su pašaukimu. Sėki to iš įkvėpimu, to lengvumu ir tada grįnimės ir tada gyvenimas tai atskleidžia. Ir tai gali pasireikšti irgi kiekvienam skirtingai ir tai gali pasireikšti per daug dalykų tas pašaukimas. Tai su man reikia išsigryninti intenciją, kokia yra mano intencija šiam gyvenimui. Vėlgi,
anuliuoti tą svarbą, kad šitas gyvenimas svarbus tik tai dėl šio gyvenimo, kad gyvenimas yra svarbus dėl išgyvenimo. Čia yra visiškai tokia nesąmonė, visiškai iliuzija, nes taip ir kai kurie žmonės taip gyvena ir tik tais jau prie mirties lenkščio susimasto, ką jie visą gyvenimą veikia, tiesiog bandė išgyventi, bet gyvenimas vis tiek baigės. Tai šitą strategiją nepasiteisė. Tai kokia mano intencija šitam trumpam gyvenimui? Ir tada, kada išsigrynini šitą intenciją, kas tau svarbiausia, kokią tu energiją nori dalintis su kitais, tai tada viskas, visas tavo gyvenimas ir būna užpildyta su tuo. Tas sąmoningai nureikšmintas gyvenimas nuo savo atskirojo savęs yra natūraliai pripildomas Dievo, dieviškumą. Tada viskas, ką darai, yra patiriama pasakiškoje šviesoje. Tokia analogija yra, kai mes, tarkim, yra ta būsena, kai mes, tarkim, atsigulom į patogią lovą ir jau esame ant tos užmigimo ribos ir tada jaučias ta tokia irgi viską užplūstanti palaima. Arba kai, tarkim, iš ryto atsikeliame ir mums nereikia niekur skubėti, nereikia niekur per prievolę keltis ir mes irgi galim tą pajausti tą tokį, tą tokį gerą, tą tokį palaimos jausmą. Tai iš tikrųjų mes galime išmokti ir gyventi su tuo jausmu, net ir tada, kai mes būname fiziškai aktyvus. Kuo mes mažiau tapatinamės su tuo, kas vyksta, tai tada mes ir jaučiame tą palaimę ir mes galime jausti su tuo. Iš tikrųjų, aš manau, kad ateityje mūsų žmonijos evoliucijai mums ir nebereikės mėgoti, nebereikės valgyti, nes mes visą laiką būsime toje ilsėjimosi būsenoje, bet kartu ją apjungsime ir su veikimo būsenoje. Tai iš tikrųjų kaip sąmoningas sapnas gali būti patiriama, nes šitą realybę irgi yra dar vienas sapnas. Čia yra tas sapnų fraktalas, kuris prasideda vat, nuo tos nuovokos ir tada sapnas, sapne. Smočiai, viskas yra sapnas. Ir kada mes esame ryšį su tą savo tikrąją natūrą, tada vis labiau ir labiau pradedame patirti realybę, kaip tą lengvą sapną, kuris nereikalauja atsisakyti tos palaimos iš esmės. Mes susigalvojam tokias taisyklės, tokius tikėjimus. Ir su to viskas yra gerai, galime to mėgautis, galime mėgautis ir to atskirumą. Ir tai mus tik tais dar greičiau prives prie tos palaimos. Tas nuovokumas, taip, bet irgi dar toks palyginimas atėjo, kaip tarkim, mes bandome kažką labai atidžiai išgirsti, ne, tarkim, mes esam kambary kažkokiam, kur yra daug triukšmo ir tarytum kažkas tyliai mus pašaukia mūsų vardu ir mes kurį laikomą taip pat kreipiam dėmesį ir bandome pajausti, ar čia mane kažkas pakvietė vardu ir tada tarytum stengiamės išgirsti vėl tą kvietimą sekantį kartą ir tada vat, mūsų tuo metu, kai mes va taip klausomės tame garse, bandome kažką išgirsti, kas mūsų šaukia, tai mes tada būname va irgi toj tobuloj koncentracijai, kurią mes norime irgi pasiekti per savo meditacijas. Tai mes tiesiog irgi va tą tokį aiškumą, tą tokį dėmesio koncentraciją tiesiog perkeliame ne ant kažkokio vieno objekto, bet ant visumos, ant absoliuto Dievo. Bandome susilygiuoti rytum su tuo. Čia irgi yra toks geras. Pastebėti, tiesiog, vat, kasdienybėj, kai mes kažko laukiam, esam kažkokio eilėje ir vat, esam toj tokioj laukimo būsenai, kažkokiose bereikalingose mintise, tame susirūpinime įtampoje, tai tiesiog gali vat, prisiminti vat, tą, išgirsti tą dievišką palaimą. Ta dieviška meilė, kuri mums yra siunčiama priimti tą
lengvumą, kuris visą laiką prieinamas čia ir dabar, kai mes paleidžiame tas mintis ir tiesiog leidžiam savo pajausti visą. Ir tada daug lengviau būti bet kokioje situacijoje ir tada dažniausiai tos situacijos dar greičiau išsistuka taip, kad mums geriausiai pasitarnavo. Nes vis tiek šita aplinka, kaip ir sakau, kurią mes patiriame, tai yra sapnas, kuris atspindi mūsų pačių būsimą. Ir jeigu mums kažkas sukelia, trigerina įtampas, tai yra būtent tam, kad mes pažiūrėtume į save, pastebėtume tą savo įtampą, kuri yra mumise, ir tada ją atleistume. Ir kai ją atleidžiame, ilgai pradeda viskas aplinkui daug efektyviau, daug sklandžiau vykti.